Nu, penkis. Aaaa, yeah. Tai Donas Briks, Saulius Bagdonas, gerai. Bet taip ir kalbėk, sakyk, aš Saulius Bagdonas. Taip, taip. Gerai. Ta prasme, tu pasakysi, taip ir viskas. Ir aš trumpai savo ekspromptu visiškai nesvarbu kas. Šiauliuose, lapkričio 5 dieną, šeštadienis, tobulos 4 valandos, tavo to draugam. Gerai. Gerai, super. Sveiki visi. Sveiki visi. Čia Saulius Bagdonas. Čia Donatas Brikas. Jo, duok man penkis. Kaip atsimenu, kadangi organizavai milijonierius mąstymą ir visus kitus dalykus, tai visą laiką ten keldavo atinerijų žingsnius su komforto. Dar penkis, jo. Tai visus šiauliečius ir visos Šiaulių apskrities žmonės mes kviečiame. Gal ir iš Vilniaus. Gal iš Vilniaus važiuoti, nieko tokio, bet gal paskui įrašo, kad nors pažiūrės kokį nors ir rašysim, be brangiai kainuos. Bet Vilniukė atvažiuoti. Jo, jo. Tai visus kviečiam gyvai, lapkričio 5 dieną. 16 valandą. 16 arba 4 valandą, 4 valandų seminarą. Kuris vadinsis, atras savo gyvenimo pašaukimą, jau visus metus mes vedam šitą seminarą su Donato Kantakevičium ir šiandieną pakeis Donato Kantakevičių. Donatas Brikas, nuostabus draugas, geras žmogus, tobulėjantį asmenybę. Ir ką mes kalbėsime? Apie ką tai, tu kalbėsi? Aš kalbėsiu labai paprastai. Vis dėlto, ką daryti, kad atrasim savo pašaukimą, jeigu ir neatrasi per tas 2 valandas, o būna taip, kad kartais žmonės ir neatranda, žinosite aiškius žingsnius, kaip daryti, ką elgtis, ką galvoti, kad jūs turėtumėt savo mylimą veiklą. Donatas. Taip, ką aš pasakysiu, tada jeigu per 2 valandas pašaukimą atrasi, tada su manim padirbėsime apie tai, kad iš tikrųjų eitum paskui savo pašaukimą, kad nugalėtum visas baimės. Nes yra daug žmonių, kurie žino savo pašaukimą, bet tiesiog neina ten, o daro tai, ką jiems priverčia aplinka. Dėl to, dėl to, kad jos stabdo įsitikinimai, stabdo baimės. Kažkas sako, žinai, kad nedaryk to, susimausi. Beje, tau teko susimaut kada nors? Aišku, teko. Tau teko? Jo, aišku, teko. Ir tau teko už kameras, ir tau teko. Tai kaip padaryti tai, nebijant susimauti? Praeis kitas 2 valandas. Ir mes dar su Saulium padarysim vieną užduotį, kurios neišduodamai. O, ten bus stipru. Ir aš siūlau daryti 2. Prasme, čia ekstra, jeigu žmonės išdarys patys, bet patys suspręs. Labai svarbus momentas. Dabar, o jeigu žmonės, nu, pavyzdžiui, vis dėlto dar net ir nežinant savo pašaukimo, ar tai bus naudinga, jeigu jie plės ant komforto zoną? Tai žinoma. Tau naudinga yra tobulėti? Labai. Man irgi naudinga tobulėti. Visada tobulėju kiekvieną dieną. Super. Jo. Tai kviečiam jūs, jūsų draugus, jūsų partnerius ateiti į skirtinį seminarą. Pagaliau atvažiuoju aš iš Šiaulius, pagaliau Donatas mane priima. Aš tavęs labai laukiu. Jo, ačiū tau labai. Tai iki malonaus. Ačiū. Iki lapkričio 5. Iki.